Labą dieną, mėly Delfi skaitytojai, žiūrovai, klausytojai. Šiandien laida nejaukiai sveikinasi su jumis, kaip ir kiekvieną penktadienį, iš mažiausios TV studijos Lietuvoje. Mes pradedame laidų ciklą su garsiausiais Lietuvos humoristais. Ir pirmas šiame cikle pas mus atvyko mano, sakyčiau, mėgstamiausias humoristas, ne dėl to, kad juokingiausias, bet kaip žmogus jis man labiausiai patinka, todėl vat, pirmą ir rodom jums. Tai yra Mantas Bartuševičius. Labą dieną. Yes, labas. Aš nežinau, kaip priimta, ar kaip komplimentą, kad nemėgstamiausias kaip humoristas, tikrai toli gražu, bet labai geras žmogus. Taip, ačiū, tai čia komplimentas. Mano mėgstamiausias yra Olegas Šurajevas, bet... Žinau, prisimeni, kaip buvom susitikę vieną kartą. Taip, aš dariau selfie ir sakiau, kad iš šitų trijų žmonių du yra juokingi, tai aš turėjau omeny save ir jį. Jo, ir, sakė, ir jisai sako, Olegas, tai gal nori ir su Mantu nusifotkinti. Nu gerai, tai mes tiesiog ėjom gatvę ir tu sukūrėjai nejaukią atmosferą praeidamas. Ačiū tau labai. Ok, užtenka apie mane. Žiūrėk. Nu, davai. Papasakok man, prašau, kaip tu atėjai į humorą, nes kaip atėjo ten Katleris, Šurajevas ir kiti, tai mes žinom, bet tu taip staiga pasirodėjai ir užėmėjai tokią įdomią nišą, nes tu esi, šiaip tu esi, nu kiek mes esam bendravę, aš manau, kad tu esi labai, nu kaip aš įsivaizduoju, tavo emocinis intelektas yra labai aukšto lygio, tu esi emocionalus čiuvas. Aha. Protingas, nu matosi iš akių, tu tiesiog, nu, aha, esi netupas, žinai, yra tokių tupų žmonių, tu esi netupas. Okay. Tokie žmonės paprastai, aš galvojau, kad jiems, nu, nėra vietos humore, žinai. Aha. Bet va tu kažkaip atsiradai, gali papasakot, kaip tu atėjai visą tai, kaip tu nusprendėjai ir kodėl tu čia esi? Visų pirma, pamačiau, kad yra neišnaudota niša, netūpo humoro. Ok. Ne, buvo taip, kad aš humoro klubą sekiau nuo, man atrodo, aš 10 klasėje tada būdavau. Jo, kai jie pradėjo. Kiekvieną pirmadienį, kai rodydavo laidą, aš aišku žiūrėdavau, laukdavau, kada Linkomanijoje pasirodys, nes iš karto įdėdavo tą patį vakarą. Aš tą patį vakarą ir jau naktį pražiūrėdavau dar kokius 2-3 kartus, kad išmokčiau visus bairius ir kad mokyklai rytoj galėčiau atpasakot antradienį. Kiti irgi žiūrėdavo ir žinodavo, kad aš atpasakoju, bet aš nevogdavau kreditų ir pasakydavau. Arba va, kaip sakė Erlickas, nes jis irgi buvo dalyvavęs. Ne, Erlicko necitavau, bet Katlerį, Jankevičių. Va, tas bairis. Ir man tada anglų mokytoja nusprendė palikinėti po 5 minutės kiekvienai pamokoj, kad aš pamokos gale visą laiką... Bairį jo kažkokių pasakyčiau. Tai sakydavau iš humoro klubo, kai pasibaigdavo arba pamirždavo, tada jau anekdotus panaudodavau geriausias. Na ir kažkaip man patikdavo labai tas jausmas, kai juokiasi žmonės. Pirmą kartą va tada turbūt susidurdavau, ką reiškia bombinimas, kai neina. Nes visgi tu ne viską gali perpasakot. Žinai, kur aš 10 klasėje perpasakau jų bairį. Nu ir būnam karočiai su savo pana. Ką tu čia meluoji, taigi žinom, kad tu ne... Jo, tai ne viską, pasirodo, ne viską gali perpasakyti. Tai va, ir šiaip nusprendžiau, kad noriu visą jakaut, bet tada tas noras buvo dingęs, kai įstojau į Vilnių, nes aš įstojau verslo informacijos vadybą komfake VU. Buvau pametęs visiškai dainavimą, nes aš dainavau dar ir galvojau, kad sieksiu paraleliai verslo informacijos vadybos karjeros, aš sieksiu dainuotojo karjeros. O, ok, aš šito visiškai nežinau. Tai tu dainuoji? Lankiau operinį. Mes galim duetą kokią nors. Aš matai, aš operinį esu daugiau. Tai gerai, aš parašysiu ir operai. Tu ant tiek... Laiko nesustabdyti. Gerai, pagalvok dabar, kaip baigėsi vienam iš dviejų šitą dainą dainavusių žmonių. Ar vert eit to pačiu keliu? Vienas jau miręs, o kitas miręs... Vidui. Ta prasme... Tai va. Praktiškai buvo vodai. Jo. Gerai. Ok. Nu ir va, ir tada vienu metu supratau, kad gal visai aš ir norėčiau testą dainuotojo karjerą. Ir pradėjau lankyti pamokas operos ir baleto teatre privačiai. Visai šiaip neblogai sekėsi, bet aš tada buvau studenčiokas, kuris nelabai turi pinigų, kurį vis dar išlaiko šeima. Nebuvau labai verslus. Aš buvau toksai
Nebuvau iš tų tikrai protingų, žinai, verslių tokių vaikų, kur jie ten šešto... Apsukrių. Jo, kur 16 metų jau ten sagas pardavinėjo, iškeitė į grafkės, grafkės į sąsiuvinius, nu ir prasisuko... Sąsiuvinius į mobiliaką. Jo, ir galiausiai, nežinau, kaip jie neturėjo tarpinio variantą tarp sąsiuvinio ir mobiliako, bet jie apsukrus buvo vaikai. Tai aš nebuvau iš tų, aš buvau durnai dirbantis tiesiog, žinai, kur... Normalus. Nu jo, vieną vasarą ten... Užtat tėvai tavim labai didžiuojasi. Jo, didžiuojasi. Tai aš va pas tėvuką dirbau prie dažų vieną vasarą, kad užsidirbčiau, bet aš tų pinigų neturėjau labai daug ir nesu iš turtingos šeimos pasiturinčios. Tai, o tos pamokos kainuodavo. Jeigu tu nori rimtai tuo užsiemti, reikia bent 2-3 pamokų per savaitę. Ir supratau, kad gal aš grįšiu tada, kai pasitaupysiu šiek tiek ir nusprendžiau, kad reikia palikti. Ir paraleliai nusprendžiau, kad reikia gal užlipti pabandyti ant open mic'o sceną. Ir pabandyti eit ant humoro. Ten girdėjau, kad nereikia daug investuoti. Tai čia aš kaip pas Šuraivą dariau stand-upą, irgi mano visas stand-upas apie tai ir buvo, kad humoristai užknisa, nes instrumentų pirkti nereikia, garsisto samdyti nereikia, prasme, žodžiu, soundcheck'o nėra. Ir mes ateinam. Vienas, du, gerai. Ačiū labai. Jo, šiaip tiesa. Mums nereikia, techniškai mums nereikia daug iš viso stand-up'eriam. Mums svarbiausia, kad būtų geras garsas. Ir kad žmonės, žinai kas ne, mums svarbiausia, viskas, ką mums reikia. Svarbiausia, kad šūrai mikrofai būtų, žinai, nes mes jais pasitikim. Nebandė geresnių. Raideris, šūras 4 monitoriai. Vandens, jeigu galit padėkti. Į raiderį rašai, jeigu galit. Jei nesunku. Jei nesunku būtų. Ai, ne, svarbiausia mums yra, kad žmonės kuo jaukiau sėdėtų. Nes jeigu, tarkim, mes vengiam pasirodyti tose venue, kur yra teatrinės vietos, pavyzdžiui, kur nėra baro, ir kur žmonės atėjo sėdi ne su savo hebra, bet sėdi tiesiog, žinai, kaip žiūrėtų spektaklį. Kartais čia būna sunkiau pasirodyti. Ne visada, nes yra puikių išimčių, Panevėžy dabar salė yra, kur mes neseniai atradom, ten puiku. Bet kartais būna, kad ten žmonėm tiesiog nejauku juoktis, nes jiem nejauku sėdėti vien yra. Na, nu, jie tiesiog nesusikuria tos atmosferos, žinai. Tai va, bet grįžtant prie tos istorijos, aš buvau pats paskutinis. Ai, nu man ten buvo sunkiausiai, tai nežinau, kaip parašyti Pauliui ir užsiregistruoti, nes aš turėjau į Gmailo turėjau mantukas 182. Žinai, dėl ko, tarp kitko, gerai, tu kaip muzikantas turėtum atspėti, kodėl 182, kokią grupę aš galėjau mėgti. Ai, blink. Tai. O dieve, okei. Tai va. Ei, bet klausyk, tu operinį dainavimą, nu, tarkim, bandėjai, ar ne, jo. Tai tu tenoras esi? Ne, aš baritonas esu. O. Jo. Nes tau, nes tu kai išneki... Jo, visi galvoja, kad aš tenoras turėčiau būti. Labai aukštas toks balsas. Man ir buvo. Man, kai formavosi balsas, sakė, kad aš tenoras ko gero būsiu, bet taip, kai baigėsi jau formuoti, sako, nu, tu esi baritonas, aukštas baritonas esi. Tai va, nežinau, kaip Pauliui rašyti, ar iš šito Gmailo, ar iš Facebooko, kuris tuo metu buvo Mantas Bartuševičius Justas Bakasienas. Su kambarioku buvau susikūręs Facebook. Vieną, dvi. Jo, nes aš žaisdavo pokerį tenais tik tai, o jisai ten rašinėdavo. Arba postindavo dalykus. Tai va, nežinau, ką daryti. Na ir galiausiai parašiau iš... tai buvo kartas, dėl ko susikūriau Gmailą normalų savo, parašiau. Užlipau ant scenos, buvau 16. Gerai visai sekėsi. Supratau, kad noriu dar, nes po pirmo karto, šiaip žinai, mūsų stand-up komedijoje yra tas toksai one-hit wonderio sindromas. Mm. Viską parodo iš tikrųjų antras kartas stand-up, ką tu padarysi, nes pirmas stand-upas tavo yra iš viso gyvenimo ir nenuostabu, kad ten daug yra jokingų dalykų. Antras stand-upas tu jau nebesikliauni gyvenimu, tu kliaunies, kas įvyko per paskutinį mėnesį, gali būti, kad nieko įdomaus ir dabar tau jau reikia rašyti. Tai čia tas pats muzikoj beje, ta prasme, jo, pirmas albumas visą laiką yra geriausias. Tai aš visą laiką sakiau, kad reikia prieš pradedant įrašinėti, nu dabar iš jūs, žinai, tas albumų konceptas tai yra stupid, nes neapsimoka albumų rašyti, žinai, išleidi dainą. Tai geriau, jeigu turi 12 dainų, geriau išleisti po dainą kas mėnesį, negu 12 iš karto, žinai. Aš manau, kad taip ir daro dabar. Nes iš 12 vis tiek išrinka 2, kur labiausiai patinka, visų kitų neklauso. Tai Spotify'o statistika, vat aš paimčiau dabar, tai klasika, žinai. Tai esi koks Edas Šyrenas, kuris išleidžia albumą. Ir... Prieš 20 metų ar ten prieš 10 metų, kai mes darydavom muziką, tai aš visą laiką sakiau, listen, tu pasirašyk 40 dainų ar ten 30 ir turėk 2 albumus iš karto. Ir jie bus abu geri, žinai, ir pirmas ar antras. Yeah. Nes jeigu tu turi vieną, tai po to antrą labai sunku būna padaryti.
ir jis kaip taisyklė bus, nu, žymiai blogesnis, žinai, nes tu tą pirmą, kuri nuo 15 metų, vat, paėmė jiems instrumentą, ten gitarą, ten whatever, ir tu ten per 10 metų sukuri ten 12 super hitų, nu, bent jau savo galvoj. Aha. Ir jie tave labai gerai atskleidžia, žinai, bet tu po to, kai tą pirmą išleidi, tu turi ten porą metų parašyti dar 12 ir kaip taisyklė būna, nu, būna tragedija. Jo, visiškai sutinku. Ir dar plus prisideda tai, kad tu turbūt ir muzikantam, ir humoristam tas pats, kai tu parašai albumą, mes parašom programą, mes jie pasirodom ir nėra laiko dabar per daug galvoti apie antrą albumą, tu dabar galvoji apie pasirodymus savo ir truputį atidedi tą, nu, parašysiu biškį vėliau, dabar reikia su pasirodymais koncentruotis, tai pas mus irgi yra panašiai. Mes rašomės kažką, bet vis tiek visas programos naujos derinimas ir ruošimas yra, kai jau plius minus turas eina link pabaigos ir turim ateinančius ten 4 mėnesius tuščius, va tada jau rašom programą. Mm. Tai va, tai tada užlipau antrą kartą, po to antrą kartą vėl pasisekė, po to paėmė mane apšildyti kažkada humoro klubą į Kauną. Ėmė prieš tai dar kitą bičiuką į Ukmergę, pirmiau už mane, kuris gerai pasirodė visai, tam pačiam, kai aš antrą kartą pasirodžiau, buvo dar vienas bičiukas, Karlis Šarūnas, man atrodo. Jį paėmė į Ukmergę ir aš suprantu, kad jį, ko gero paims jį į humoro klubą ir man galiu kaip ir atsisveikinti, nes ir tai buvo daug žmonių ir aš supratau, kad jie tikrai nepriminės kiekvieną, kuris plus minus gerai pasirodė. Ir Ukmergėjais visai gerai pasirodė, nes jis už Ukmergės buvo, jį dėl to paėmė. Ir po to tas... Ukmergėtiškų bairių prie vietinių. Jo, vietiniai ir Ukmergės. Ir tada jisai užlipo, aš prisimenu, jisai po mėnesio lipo dar kartą ir aš jį sutikau, blemba, sakau, tu spėjai per mėnesį dar vieną pasiruoš programą. Jo, sako, seniai, man atrodo, dar net geresnė negu pirma. Nu, okay, pažiūrėsim. Ir tada supratau, kad nepaimsiu humoro klubas. Nes jo, buvo tas, kad nu, tau gal atrodo, kad o, čia aš užsivedęs dabar vėl taip pat gerai parašys. Neparašysi per mėnesį taip gerai, jeigu tu pradedantis esi, tai nu, labai sunku. Tai va, ir tada ir aš prisimenu, jau per Lietuvą. Ir man parašė, kai aš buvau kažkokia Židikuose, man atrodo, kaimelyje, Paulius parašė, kad tu vienbalsį priimtas į humoro klubą su Luku Ramonu tada tuo metu. Mhm. Nu ir apsidžiaugiau labai, nors nevažinėjau tada, nes buvo daug didelis stafas buvo mūsų. Mama, taip, pas tave, aš visą laiką tai kažkaip galvojau, kad yra labai svarbu, vat jūsų žanrė tokį savo braižą turėti, žinai. Mhm. Vat tu turi tokį... Nu, kaip, gal pataisysi mane, bet man atrodo, kad pas tave yra toks, tu unikalus, nu, visam tam, da figa tų humoristų dabar yra ten stand-uperių, bet tu unikalus ta prasme, kad tu esi toks, žinai, tavo persona on stage yra toks klamzy, naivus, nuoširdus čiuvelis, žinai, ir tokių iš tikrųjų nėra daug, nes yra toks, šiaip daug ir... Pas daugelį yra toks, žinai, standartas. Nu, vat, jaunas bičas, ten, žinai, pasakojo apie savo pimpalą ten kažką, žinai, ten masturbacijos istorijos, ten pana, ten, nu, žinai, neturiu babkių, nu, standartas, žinai, toksai. Ir visi tokie maždaug vienodi, žinai. Ir pas tave, man atrodo, atsirado toksai, žinai, tu paėmėjai tą personą, vat, tam tikrą, žinai, tokio klamzį naivaus nuo širdaus bičo. Ir tai, nu, daug kas su tuo releitina, nes mes visi pažįstam tą klamzinai, fainą bičią, žinai. Taip. Tai nors iš tikrųjų, žinai, su tavim, kai išneki, tai tu esi completely, nu, completely different. Tai dėl to aš sveikinu, ta prasme, nu, čia yra, aš nežinau, ar tu ta, aišku, kad tu tą sąmoningai tikriausiai padarei, bet ne viską, to... ne viską, aš turiu pripažinti, kad ne viską aš darau sąmoningai ir kartais užlipi ant scenos ir tik po to supranti, kad šitas dalykas veikia, nors tu jo neplanavai. Būna kažkoks bairis, kur tu nuo širdžiai nežinai, kaip jisai eis ir pradeda juoktis žmonės dar kitoj vietoj, dar premise pradeda juoktis, kai jiem juokinga problema viena yra tavo. Jiem neįdomus dar sprendimas, jiem problema pati tavo juokinga, o man, aš kai galvojau, man juokingas jie sprendimas, aš galvojau, kad šitą problemą tik aš vienas turi, žinai, o pasirodo, kad čia dafiga žmonių turi šitą problemą. Man, pavyzdžiui, gaila labai, Airidas Jenkus paleido į Facebooką savo bairį, dėl to galiu dabar pasakyti, koks jis yra, man atrodo, jis nesupyks, čia jo bairis. Jis jam stand-up reikia įdėti šitą bairį. Sako, jum nebūna kartais baisu, kai reikia įves naują slaptažodį ir du kartus patvirtint, kad antrą kartą vesdami patvirtindami jūs suklysit toj pačioj vietoj, kur suklydot pirmą kartą. Jo, sen, dėkis, čia geras bairis, visi tą patį jaučiu patiria. Taip.
Tai va, tai kartais nesąmoningai padarai tą, bet jo, šiaip daug ką apsprendi. Bet aš nesakyčiau, kad aš esu, tarkim, realybėje nenuoširdus. Man atrodo, aš ganėtinai nuoširdžiai bendrauju, nu, bent jau stengiuosi bendrauti. Ne, tai realybėje tu esi, nu, fantastiškas čiuvas. Aš nepriekaištauju. Ne. Nes, pavyzdžiui, būna tokių, kur, pavyzdžiui, yra stand-uperių, kurie yra, blemba, faini bičiai atrodo, bet labai pasikėlę, bet turiu omeny pasauliniai. Lietuvoje tai nelabai dar yra kam keltis ir nelabai dar yra, kad nulipia arogantiški būna. Bet pasaulyje tai yra tokių ir kai žiūri, kaip komikai kalba apie komikus, kad niekada nebūtum pagalvojęs, bet vienas ar kitas yra fucking arogantiškas, žiauriai nulipęs ir pasikeičia totaliai. Kas tau iš užsieniečių patinka? Tai Netflixą visi turim, tikriausiai tai žiūrim ir kas tau patinka? Aš žinai, dabar žiūriu šiaip, man iš tikrųjų patinka, kaip čia dabar pasakyti, aš nebežiūriu jau dabar, kad mane prajuokintų. Jeigu mane prajuokina, labai fainai, bet dabar retas kuris komikas mane prajuokina. Man dabar įdomiau žiūrėti patį komedijos konstruktą, kaip buvo padaryta ta komedija, arba kaip parašytas pats bairis, arba kokia forma bairis. Man... Tu iš profesinės pusės žiūri. Čia kaip čia yra... muzikantai klauso dainą ir neklauso dainos, klauso kaip būgnai skamba, kaip čia suprodusuota. Aš manau, kad tai nėra gerai, ką aš dabar darau, nes tai neleidžia pasidžiaugti pačiu stand-upu. Bet man įdomu dabar, žinai, kaip padaryta buvo. Tai, sakau, labai retai, kas mane prajuokino, nors dabar, kai buvom nuvažiavę Rygoje į Bilą barą, tai buvo fantastika ir ašaros pasirodė ir tai reiškia, nu, man atrodo, daug yra geras levelis, kai komikas kitą iki ašarų prajuokino. Man patinka Bilą barą. Jo, tai jūs, aš norėčiau sakyti, kad tavo Bilas baras turėtų būti mėgstamiausias, nes tai, kai jis išneka, aš įsivaizduoju, tavo turėtų būti dalykas visiškai. Ta prasme, aš žinok, aš pradėjau jį žiūrėti tik po to, kai man Olegas pasakė, kad jam irgi patinka, aš pradėjau žiūrėti, bet man, pavyzdžiui, komedijoje, nu čia, pradėsiu daugiau šnekėti, bet nieko, mano klausytojas supras. Man patinka jis ir, pavyzdžiui, nu, Dave Chappelle irgi, dėl to, kad jie vis dėl to, jie ne tiek bando prajuokinti, kiek, žinai, pasakojo apie tokį, nu, žmonijos tokį, nu, keistą tupumą kartais, žinai. Taim. Ir jie tiesiog pasako tai, ką daugelis galvoja, bet nedrįsta pasakyti. Jie pasako, žinai. Jum. Ir kažkur įvelkia kažkokį, žinai, bairį. Bet iš tikrųjų jų žinutė labiau yra tokia socialinė, žinai. Tai nėra pamokslas, bet, nu, tipo, ką mes čia iš vis darom? Nu, hebra, nu, mes esam debilai, žinai, nu, nes va taip va elgiamės, žinai. Jo, šiaip daugiau tai šitų tas, didelių ima tai, socialinį reiškinį nes kažkokį. Nes aš tau pasakysiu, man absoliučiai nepatinka tas britas Jimmy Carras. Man tie one-lineriai, kur ten, žinai, man, sveikas atvykęs į klubą. Aš esu anglofilas, man patinka šiaip, nu, Britanijos kultūra, viskas, žinai, aš užaugau ant tos muzikos galų gale. Bet aš žiūrėjau tą jo stand-upą, Funny Business, ar kaip ten jis vadinasi? Taip. Jesus Christ, man blogą pasidarė, ta prasme, man net nejuokinga. Nu, stovi čiuvas, išmoko ten 300 one-linerių, kurie unrelated to each other, jokios minties nėra. Nu jo, ten po 5 alaus gal tau ir juokinga, žinai, atsisėsti teatrą, paklausyti šitų nesąmonių. Bet šiaip tai ten absoliučiai jokios žinutės. Nu, ta prasme, tu... Man atrodo, tu atsėdi ten pusantros valandos, išeini ir, prasme, nu, jokios minties, prasme, žinai, vat, nu, nieko tu nepasikeitai. Kai šneka baras arba šapelas, tu taip, žinai, nu, susimastai apie tam tikrus dalykus, žinai. Ir kartais tau pasidaro negėda netgi galvoti, žinai. Nebegėda, jo. Arba nebegėda, jo. Nu, kažkaip jie moka releitinti, žinai. Ne, aš tai pritariu. Aš negaliu sakyti, kad man jis ant tie, kur visiškai nepatinka. Man fainai yra, man kai kurie... Žinai, kas yra, man kai kurie onlineriai yra faini, bet tai yra viskas, kuo man patinka jisai, kad jisai vat sugalvojo tokį dalyką. Cool. Bet minties jokios jis neneš. Bent jau man, aš nerandu, ką neš. Dėl to man patinka komikai, kurie kapsto kažką, žinai, ir pasiema, kurių programa yra apie kažką, o ne tiesiog programa, kad prajokin žmogų. Tai man, pavyzdžiui, Patrisas O'Neilas yra fantastiškas, bet jis yra komikų komikas ir visi tai žino, kad jisai, nu, jisai rinkdavo žmonės ir visi jo klausydavo, bet jisai nebuvo toks populiarus. Jisai yra komikų komikas, nes kiekvienas komikas jį vertina, ką jisai sakė.
Tai va, tai jo, ir pas mus šiaip trūksta labai dar, man atrodo, kitas lygis bus, kai mes bandysim kažką nešti su savo stand-up. Dabar mes stengiamės prajuokinti daugiau. Bet aš tau pasakysiu, kada viskas pasikeis. Nu, reikia. Jūs tiesiog visi esat labai jauni. Tiesa. Ir supranti, pavyzdžiui, jeigu, ta prasme, kaip tu gali juokauti apie vaikus, šeimą ir žmoną, jeigu tu jos neturėjai ir vaikų neturėjai, žinai. Ir tai, ta prasme, tokie, žinai, dideli įvykiai gyvenime, jie labai pakeičia asmenybę, žinai, ir pakeičia tavo požiūrį, žinai. Tai dabar, kadangi visi stand-uperiai, nu, garsiausi mūsų, yra dažniausiai, žinai, single, no kids, ten early 30s arba late 20s, nu, Bilas Baras, kiek jam, pam? Žinai, jie tiesiog yra žymiai daugiau, nu, praėję, išgyvenę, ten tris kartus alkoholizmą išsigydę, ten, žinai, ten antidepresantų visų pavartoja, nu, žinai, išsiskyrę, vedę vėl, ten, žinai, nu, susipykę, susitaikę. Žinai, tiesiog daugiau išgyvenimo ir daugiau išgyvenimų. Ir dėl to, nu, tiesiog, žinai, ir jie tiesiog gali būti labiau open, žinai, tai čia jokių būdų nepriekaištas, žinai, nu. Tai taip, ne, aš mes turim ir senų humoristų, ten bingelių visokių ir taip toliau, bet. Jo, aš norėjau sakyti, jie niekada nenešė žinutės kažkokios, jų problema buvo, jie niekada nenešė žinutės. Jie niekada nestovėjo už kažkokį socialinį dalyką, niekada nieko nesprendė, jų tikslas visą gyvenimą buvo tik prajuokinti publiką. Kas yra dabar mūsų tikslas? Tik prajuokinti publiką, bet nenešt kažko, žinai, už savęs. Nu, sakyčiau, tokia problemėlė, bet pas mus tai turbūt, kad daugiau ne problema, o čia mum yra žvilgsnis į ateitį. Bet matai, kita vertus, publika irgi yra jauna. Aš vat buvau pas Olegą, kai jis darė ten keletą šou iš eilės kablį. Aš jaučiausi kaip senis. Visi, žinai, nu, ne hipsteriai, bet, nu, tokio pat amžiaus kaip jis, žinai, visa hebra. Tai ta publika užaugs. Kiek skiriasi jūsų metai nuo Olego metų? Nu, aš esu daug vyresnis, man 37, tai jie... Tau 37 metai? Jo. Lema, tu labai gerai išsilaikęsis. Ačiū. Tu turi. Ne, nu, ta prasme, pamečiu, I'm blushing now. Kad jauna publika. Ir, žinai, klausimas, kaip jūs visi užauksit su tą savo publiką, nes jiems, aš pastebėjau irgi muzikoje, žinai, kai buvo, pavyzdžiui, Gravel, tai mes, žinai, tokias pankiškas dainas rašydavom, žinai, nu, nes publika tokia buvo. Praėjo 10 metų, aš pradėjau daugiau rašyti ten apie, žinai, nu, šeima, ten, vienatvė, ir visa tai rezonėtina su tais žmonėm, nes jie irgi užaugo, žinai, jiem ten buvo 17, dabar jiem 27, nu, ten, ne 27, ten, 30 ir panašiai, tai labai svarbu, žinai, kaip pasikeis, bet aš galvoju, kad, nu, tas humoras jūsų visų, jis irgi keisis, nes jis jau, žino, keičiasi. Jūs keisitės ir publika keisis, jiems jau nebebus, jiems nebebus tiesiog įdomu ten klausytis apie tai, kaip ten kažkoks ten Paulius masturbuojasi ten kažkur, žinai, pasislėpęs ar ne. Žinai. Arba vėl bus įdomu. Žinai, mes jau pastebėjom, kad biški keičiasi. Mes pas mus ateina vis vyresnių žmonių, bet ne tiek, kiek mes pasenom, bet plus kokie 2 metai vis, žinai. Mes pasenom metais, pas mus plus 3 metais ateina vis daugiau vyresnių žmonių. Mes kažkaip imam pritraukti ir vyresnį, nes anksčiau mes net netaikydom vyresnį, mes žinodavom, kad čia ne mūsų yra zona, yra kas pasiėmė tą zoną. Bet tie žmonės, žinai, aš įsivaizduoju, kaip lemba buvo sunku tiem, kurie yra protingi išsilavinę žmonės, kuriem yra ten kempę metų ir jie neturi, realiai Lietuvoje jie neturėdavo iš ko pasijuokti. Viskas, kas būdavo daroma, būdavo be jokios žinutės, būdavo tik, kad prajuokint, tu gali ateiti neturėdamas jokių žinių. Žinai, kur tu ateini į salę ir tu esi lygus su tuo žmogum, kuris nieko nebaigęs, kuriam įdomus fiziniai bairi ir jis gauna tą patį ir jūs esat priversti juoktis iš to paties. Ir dabar atsiranda stand-upas, kur jie gali išnaudoti savo žinių bagažą atėjai pasirodymą. Nes pas mus atėjus reikia kažką žinoti apie pasaulį, žinai, reikia žinoti, kaip kas veikia, pagauti referencus ir taip toliau. Tai man atrodo, kad surenkam va tuos žmonės, kurie visą gyvenimą nelabai turėjo iš ko daug pasijuokti, žinai, į profesionalius pasirodymus turiu omeny ateinant. Tai yra cool. Bet to aš dabar pagalvojau, kai tu pasakai apie grupę Gravel, blemba,
Jūs buvot, man atrodo, gal vienintelė grupė Lietuvoje per atranką, už kurią aš balsavęs esu, kad patektų toliau. Ir aš dabar, kai pagalvojau, blemba, aš niekada negalvojau, kad kai tada klausiau grupės Gravel, niekada negalėjau pagalvot, kad su fucking vokalistu kalbėsiu tokia mažam kambariukį, bus filmuojama ir tai išeis ne tik jam vienam bus filmuota medžiaga, bet į viešumą išeis. Tai final. Aš irgi taip ne. aš irgi nesitikėjau. Okei, okay, žiūrėk. Ar ką daryt vat, kokiam nors 17 mečiai, kuris norėtų būti ten kur tu? Nu vat dabar sėdi dešimtokas, taip kaip tu sėdėdavai irgi ten ir klausydavai ten tų bairių. Ką jam dabar daryt? Vat kažkur ten prie prienų dabar yra žmogus, kuris mus žiūri, seka tave YouTube, gal netgi juokauja prieš veidrodį. Aha. Koks kelias? Koks trumpiausias kelias? Nustoti juokaut prieš veidrodį visų pirma. Žinai, koks kelias, blemba, kas yra blogiausiai, kai ateina, pavyzdžiui, open mic'as žmonės. Šiaip open mic'as yra, gal sakyčiau, greičiausias kelias. Arba šiaip ganėtinai greitas dabar, kuris yra atsiradęs padaryti kažką YouTube gero, iššaut, surinkt pusėliamo peržiūrų, iškart išpopuliarėjai ir tada jau su kažkokiu backgroundu savo ateiti ir juokaut, jeigu nori spaudimo. Turėsi atlaikyti spaudimą tada, nes iš tavęs tau bus lūkesčiai sukelti, tu turėsi kažką padaryti. Dėl to, pavyzdžiui, toks Vaidotas, jis nenori lipti. Jis gal būtų norės kažkada, bet jam dabar jau per sunku, nes bus per daug spaudimo jam. Bet jeigu jis padarytų gerai, bet tai būtent, būtų bomba. Jo, žinai, būtent, tai čia yra dar, čia yra dar, žinai, koks tavo yra risk tolerance. Tai žinai, aš jeigu sakau, tu mėgsti rizikuot, yep. Žinai, jo, tai jis gali jackpotą hitinti, ta prasme. Gali. Jis galėtų padaryti, jeigu jis pateisintų ir viršytų lūkesčius, jis iškart šautų ir iškart patektų tarp, žinai, o, jis irgi stand-upina. Tai va, greitas kelias, sakau, šiaip geriausias kelias, aš manau, tiesiog ateiti į open mic'ą, išbandyti savo jėgas ten ir tada bent jau nusispręs, nori toliau bandyti ar nenori. Bet kas anksčiau būdavo ir labai jausdavosi pirmose open mic'ose darytose, žmonės labai žiūrėdavo, pavyzdžiui, Katleris. Katleris būdavo labai ant bangos tada. Ir žmonės jį labai žiūrėdavo ir ateidavo ir norėjo būti antrų Katlerį. Mum vieno Katlerio per daug yra. bet čia yra toks stupid, ne? Jo. Nu, ta prasme, why? Jis irgi turi savo braižą, žinai, to panevežėtiško berną. Ne, nereikia bandyti atkarto. Ta prasme, turėkit savo feilinkit, kaip jūs feilinat, o ne kaip kitas žmogus feilintų. Tai čia blogai. Jeigu mes pamatydavom, kad jis nori būti antrų Katlerį, mes žinodom, kad čia nebus gera programa, nes jis savo nieko neatsineša. Bet supranti, man atrodo, kad komedijoje, nu, vat, bent jau šitam žanre, autentiškumas yra žiauriai svarbu. Ta prasme, jo, būtent, jeigu tu pradėsi pritempinėti, publiką iškart mato. Nu, ir viskas, ta prasme, nu, tu juos pametė iš karto. Ir šiaip, publikai, man atrodo, reikia dabar kažkokių formų naujų. Jeigu tu ateisi kaip klasiškai atkalbėti stand-upą, nu, okei. Okay. Melskis, kad tavo programa būtų gera ir tau pasiseks tada. Bet jeigu tai nebus gera programa, jeigu bus silpniau, nepaistau ko gero, ne? Bet tu gali, neturėdamas žiauriai geros programos, tu gali bandyti ją kažkaip kitaip pakeisti. Įvilki personažą kažkokį, jau bus juokingiau. Daryk kažką ant scenos, jau bus juokingiau. Pavyzdžiui, atėjo Marius Krasuckas, prisimenu. Man jis yra toksai open mic'ų legenda. Esi girdėjęs apie ar ne? Aš tau papasakos istoriją, aš tik, savo susitikimus. Aš tik tą tier 1 žiūriu. A. Tave, Katlerį, Šurajo. Ok. Pirmą krepšelį, ne? Ta prasme, iš antro krepšelio trečio man neįdomu. Ok. Tai, žodžiu, aš tau papasakos ir tu pasakyk, ar čia jokinga ar nejokinga. Man tai yra jokinga, kai žiūrėdama. Pirmas mano, Olegas kažkada organizavo open mic'us Liverpool'į, kai buvo dar. Aha. Atvaro Hebra, sako, Olegas, atvaryk, pabūsim, ale, kaip teisėjai, ten, žinai, pažiūrėsim. Nu, gerai, sakau, galiu atvaryt. Atvarau ir užlipa Krasuskas ant scenos. Šneka kažkokį briedą, bet tokį, kur mes su Olegu, blemba, arba jisai genijus yra, arba reikia kvies greitai šiuo metu ir kuo greičiau sakyt, kad atvaryt, nes čia kažkas yra wow. Reikia vežti į parko gatvę. Jo, ir niekas nesijokė, bet niekas tikrai nenuplojinės. Nes visi klauso, visiems įdomu, what the fuck, kas čia vyksta dabar.
tada jisai nusirengė kelnes, nusirengė, iki trusų nusirengė, pasiėmė beisbolo lazdą, kurią turėjo, ir tiesiog ant scenos laksto, daužo į orą ir reikia, aš vilkas, aš vilkas. Toksai, žinai. Čia pirma, okei, okay, gerai, čia jo punchline'as. Nu, gerai, tvarkuoju. Okay. Antrą kartą. Jisai ateina į open mic'ą. Jisai ateina į open mic'ą jau tamstos klube, į humoro klubo open mic'ą. Tada jisai sakė, ką pirko Maksimui, buvo su krepšiu atvarė, ėmė produktus, rodė, ką pirko, ir tada pirko batoną, ir šiebra nelabai juokėsi, ir tada jisai pradėjo iš batono mėtyti žmonės tiesiog į publiką, jį nušvilpė, Paulius atėjo, paėmė iš atimė praktiškai mikrafą, sako, gerai, ačiū, daugiau tu čia į open mic'ą neužlips, ir jam pasakė, kad daugiau jisai čia nelaukiamas yra. Kitam open mic'e atsiranda bičas lenkas su peruku ir ūsais, kuris eina jokaut su akiniais, ir jis jokauja ir sakau, blemba, man žiauriai girdėtas balsas yra. Sakau, čia yra Krasuckas užlipęs. Tau nejokinga, man jokinga yra. Labai jokinga. Nu, tai po šito poelgio. Tai kaip jis jūs apie nežinau, jisai išgalvojo vardą pavardę, kad jisai tipo yra lenkas. Užsidėjo peruką akinius ūsus, užlipo ir išvengė hebra, žinai. Buvo vėl visiškas minčių lietus, kai jis išnekėjo, bet buvo jokinga. Ir po to sako, pažvengiam, ir po to sako, Paulius, nublemba, jeigu žmogus taip stengiasi ir taip nori lipti, nu aš negaliu jam uždrausti. Ir tada lipo, jis po to lipo visą laiką, jis išneka, ten yra šizofrenija, ką jis išneka, bet yra jokinga. Tai va, toksai. Jų gimsta, kaip mes kalbėjom, yra Sabonis, Jordanas ir Krasuckas, kas 10 metų gimsta. Ne, bet žinok, supranti, aš galvoju, kad tokia forma, ji gali veikti, vat, open mic'e, žinai, nu, ta prasme, aš neįsivaizduoju, kaip jis galėtų ten kongresų rūmus pritraukti ir tūkstantis žmonių, žinai, žiūrėtų, kaip jis mėtytų batoną. Tai, žinai, ten ta tokia šoko terapija, žinai, kuri... kurią jis padaro, vat, nu, tokių pasirodymų. Tai jis jį veikia, nes, žinai, žmonės turi tam tikrą lūkestį, žinai, nu, jie matys ten 5-10 tų stand-uperių ir jie tikisi bairių. Ir jis tiesiog, kaip jis labai gerai kontrastingai atrodo, žinai, tam visam fone, bet jeigu jis būtų vienas, tai, nu, jis buvo vienas, jis į biksuose darė solinį ir nepaėjo. Nu, taip, nes ir neturėjo paėjti, nes jam reikia to, jam reikia atsvaros, kad jis galėtų būti ryškus. Jam reikia kitų komikų, jo. Bet čia yra, žinai, gal kitas dalykas, kur, okei, viskas tvarkoja, priimkim jį į, jie darė, su komedieną jie darė po to, bet man atrodo, kad jeigu jisai tobulėtų, jisai suprastų, kaip didesnę salę pritrauk, kaip didesnę salę ir panašiai. Tai man atrodo, kad trūksta tokių formų, nes žmonėm jokingai yra, žinai. Šizofrenija yra jokinga kažkokios formos. Jis tiesiog yra kitoks ir tai yra pliusas. Lygiai taip pat, kaip tu esi kitoks negu daugelis. Tai žinai, aš dabar, kai tu kalbėjai, aš prisiminiau apie Rowaną Atkinsoną, kažkoks stand-uperis britų pasakė. Aha. Pasakojo, kad žodžiu, jis laukia savo eilės. Aha. Nu, ten irgi kažkoks ten, nu, ne tai, kad open mic'as, bet daug jų buvo. Aha. Aš sakai, išėjo tas, nu, ponas Binas, tipo, nu, čia buvo prototipas ten jo viso charakter. Aš sakai, jis per 10 minučių ne vieno žodžio nepasakė ir visi gulėjo ten, žodžiu, nice. tam klube. Yeah, nice. ir sakė, man buvo taip gėda patoliut, tipo, po jo. Nes čiuvas išėjo, ne vieno žodžio nepasakė, bet visi ten, žinai, visi tiesiog buvo out. Buvo vienas... Tai jis irgi toks, nu, super unique, ta prasme, nu, iki jo nebuvo nieko tokio, tai. Ir po jo nėra. Šiaip, ir žinai, ką daug kas kalba, kad jisai tipo daug padaręs yra ir jisai nedaug padaręs yra. Pavyzdžiui, Pono Bino serijų nėra daug, jų yra gal ten 16 ar 14 serijų, bet jos yra, tipo, jos išrinktos kažkoks ten konkursas buvo, ar kažkas jos išrinktos labiausiai pasaulyje atpažįstamų bendrų dalykų, tipo, visiškai be žodžių, tai yra fizinė komedija ir jinai yra atpažįstama visam pasaulyje. Tipo, labai labai daug šalių transliuotas Ponas Binas ir visur tai yra klasika, žinai, visur nėra čia, kaip, pavyzdžiui, vienas namuose, kur mum, ten Latvijai biški, žinai, dar ir daugiau ne visiems būtent toks dalykas. Ponas Binas visur yra. Tai jo, čia yra cool, vienas open mic'eris buvo kažkada atvaręs ir pasakė Rowano Atkinsono bairius ir po to Paulius užlipo, sako, jeigu norit daugiau paklausyti tam to bičio bairių, tai įsijunkit į YouTube, rašykit Rowan Atkinson
Visą salę. Tai nepatartume, mes anksčiau, kai pas mus užlipdavo ant scenos, anksčiau ten galėdavo daug kas pysdint bairius ir nedaug kas suprasdavo, žinai. Bet dabar, kuomet sukiesi tame ir kuomet pats jau nemažai esi matęs, tai blemba labai rizikinga dabar ateiti su kažkieno kito bairiais, nes greitai yra pastebima. Nerekomenduoju, Tomai, jeigu galvoju, kada, žinok. Ai, ne, aš tai sakiau, kad, žinai, čia vienas irgi mano lainų buvo, bet pamiršau papasakot per, kai bandžiau daryt. Sakiau, kad aš paimsiu Olego bairius ir papasakosiu su lenkišku akcentu ir bus ir bus mano stand-upas. Tik tai. Dar mano, šiaip tai, žinai, jis nufilmavo, kai mes darėm, nu, kai aš dariau, jis nufilmavo viską, aš ten žiauriai daug keikiausi, žodžiu, net taip galvoju, negi aš tai tiek daug keikiausi, bet žodžiu, daug keikiausi. Nu, bet tam žanrui būdinga. Ir aš tau vakar pasakojau, kai mes susitikom, kad mano visas stand-upas buvo apie tai, kaip muzikantai nekenčia humoristų. Taip. Nu ir aišku, aš pradėjau savo pasirodymą nuo to, kad aš, nu, pradėjau tyčiotis iš pačio Olego. Taip. O... Aš sakau, kad jis iš tikrųjų, nu, be akcento bendrauja. Aha. Čia jo stage persona. Sakau, mes susirašinėjom, jis varo be akcento. Užlipo ant scenos ir viskas skamba kaip biplanai. Igoris Kofas. Nu, žodžiu, nu, tai visai... Anyway, let's move on. Mes vakar nusprendėm, beje, dabar, mėly klausytojai ir žiūrovai ir stebėtojai, mes turim naujieną. Aš jau šnekėjau su redaktore ir Delfi jau pasakė, kad suportins visą šitą idėją. Vakar aš susitikau su Mantu Bartuševičium ir Mantu Katleriu ir mes nusprendėm, kad Lietuvoje bus įsteigta humoristų asociacija ir vyks Lietuvos humoro apdovanojimai. Čia dar nėra patvirtinta, jeigu nu, girdit klausytai, neišjunkit radio imtuvų dabar, tai nėra patvirtinta dar iki galo. Aha. Aš jau kuriu scenarijų. Ką jūs galite papasakoti apie šitą renginį? Jeigu turit idėjų, mes norim daryti atsvarą kitiem apdovanojimam ir daryti kaip humoristo, ne apdovanojimas, tu sakai. Nu, kokie fucking svagūnai, reikia nu, normaliai apdovanoti. Aš nenorėjau išduoti, bet dabar jau supratot, apie kokią atsvarą mes kalbam. Nu, česnakai. Jo, tai aš kai tu atėjai ir tu pasiūlė, aš mačiau, kad tu esi mąstęs bent 2 dienas apie šitą idėją. Ir aš jau ilgai. Nes tu kartais patikė, o kodėl nepadarius, nežinau, humoristų scenį, tu iš to kaip tu pičini, mum tu 3 dienas nemiegi dabar. Tu taip ir buvo iš tikrųjų. Jo. Taip ir buvo iš tikrųjų. Bet aš sakiau, biškai per mažai mūsų yra ir labai kartotus nominacijas. Ne, nėra per mažai. Taip atrodo. Mhm. Bet tai būtų, žinai, tai būtų platforma tam, žinai, 10-okų iš Prienų, žinai. Aha. Kaip pasakyti? Dabar, vat, kuo man visas tas stand-upų judėjimas patinka, aha, kad jis nėra mainstreaminis, žinai, jis nėra televizinis. Aišku, viskas prasidėjo nuo teliko. Aš manau, kad jeigu TV3 nebūtų parodę ten per krizę, žinai, transliacijų iš tamstos, ten jūsų nebūtų. Mhm. Taip prasme, aš nežinau, kaip ten humoro klubas pardavė gerai. Visą tai. Gerai, nu tai bet gerai, jeigu tau taip atrodo. Jeigu Gravel Eurovizijai nebūtų tavas čia nebūtų, žinai. Tai 100%. Na gerai, galvau skaudžiau jums. Ne, 100%. Aš žinau. Aš net nemanau taip. 100%. Bet, žinai, na, visi jūs turit padėkoti Rokui Žilinskui už tai, kad Jankevičius tuos bairius padarė. Nes jeigu to nebūtų, tai nieko nebūtų, to prasme. Man atrodo, Jankevičius jūs visus išgelbėjo ir iš tikrųjų padarė. Jūs visi jam turit mokėti autorines už tai, atkatą, ten, žinai, po 1 eurą už kiekvieną savo bairį, nes jis iš tikrųjų, jis establishino industriją. Aha. Vat tas, nes aš atsimenu, aš žiūrėdavau ir man buvo, nu, nejokinga. Aha. Nu, išeina su visa pagarba, išeina Ambrazevičius, išeina Jachimavičius, išeina ten bet kas, nu, Katleris jaunas, žinai, spoguotas visas. Nu, ne. Aha.
ir viską išgelbėjo Jankevičius su tuo savo Roku Žilinsku. Aha. Ir tada kažkaip, vat, aš manau, kad tai buvo tas pasirodymas, dėl kurio TV3 neuždarė humoro klubo per mėnesį. Uždarė leido... per pusantro mėnesį, jo, aš tikrai. O leido dar biškį. Pa... Tai yra, man atrodo, netgi dar nufilmuotas gal dvi laidos, kurios taip ir neišėjo. Tai kažkur... gali būti. Bet anyway, grįžtant prie to, ką norėjau pasakyti. Vis tiek tai yra toks nemainstreaminis dalykas. Žinai, jūs užvaldę esat, nu, ten YouTube'ą ir Facebook'ą ir visą kitą, bet va, televizijoje jūsų nėra. Taip. Ir aš suprantu, kad tai yra jaunų žmonių movementas ir visa kita, bet, žinai, ką suteiktų telikas jums, tai, kad pritrauktų, žinai, kitų kartų žmonės, kurie nebūtinai ten YouTube'ą žiūri, žinai, nu, kažkiek vyresni ir taip toliau ir panašiai, ir tai galėtų pasidaryti labiau mainstream, žinai. Gerai, o kas iš to, jeigu mes pritraukiam vyresnius žmonės? Jo? Aš tau pasakysiu, mes buvom, blemba, koks buvo pasirodymas, kur buvo daugiau atėję žmonių, kuriem yra viršpiam, ir tada tarpas ir keletas jaunų žmonių. Nu, blemba, buvo tas pats, kur filmavom humoro grandų šou. Koks ten mūšis vyksta, žinok, tu neįsivaizduoji, aš dėl kiekvieno, dėl šypsenos tau reikia kovot. Nes kai kurie žmonės yra visiškai netiksliniai, kurie nejakinga ir jie net nenori, kad jiem būtų jakinga. Jie nesistengia galvot, kaip tu čia užsukai bairį. Jiem nejakinga. Aš prisimenu, kad mes filmavom humoro grandų šou, aš filmuodavo dvi laidas iš karto, aš turėjau būti antroji toj laidoj. Tą pačią dieną turėjo per antros laidos filmavimą, pradėjo žaisti Lietuva-Rusija kašio čempionatą. Žmonės išeit galėjo, jiem neturėjo sutarties pasirašę, kad jiem likt reikia, ne, jie išeit galėjo, spėk, kiek liko žmonių salį, filmavom, pramogų banke filmavom. Nežinau. Milžiniškoj salį, kur telpa, nežinau, kiek ten, 300-400 žmonių telpa. Ne, didelė salė. Ne. Liko apie 20 žmonių, sakyčiau, su visa komanda, su kameristai, žinai, ir panašiai. Liko 20 žmonių, aš buvau pasiruošęs dafiga bairių apie kašę. Nes galvo, o, kašės čempas, prisijuoksim visi tiem, kam buvo įdomi kašė ir kas suprastų tos bairius, jie iš nuo seniausiai žiūrėt kašę. Liko tie, kurie geras prisiminimas. Jo, ir buvo žiauri blogai. Kaip nereikia daryti savo pasirodymą, kai žaidžia Lietuvos rinktinė. Ir žinai, kas buvo blogiausiai? Aš sakau bairį savo ir ant tiek neina, kad Cololo ironiškai man padarė. Įsivaizduoji, man Cololo ironiškai yra šitą padaręs. Kas tave labiausiai yra yra tave apmyžęs kas nors, nes man čia to lygų buvo. Ir jisai, ta prasme, kelis kartus, senė, aš stengiu, aš jaunas, žinai, humoristas ten atėjęs, man ašaras kaupės, aš kalbu tos bairius niekam nejuokingi visiškai ir Cololo ironiškai du, gal net tris kartus. Dar papai taip. Okay. O dieve. Gerai, žiūrėk, kur mes tave artimiausių metų galim pamatyti? Dabar šį laidą aš tau pasakysiu, kada išeis. Šį laidą išeis rugsėjo 13. Tai pala, o tai tu dabargi, mes jau galim sakyti, ne naujien? Ai, nu tai galim tiesą, nes sausio 13. Rugsėjo 13 išeis, tai jinai jau į teliką išeis ar dar tik internete bus? Man atrodo, aš nežinau, žinau. Gali būti, kad ir teliką išėjo. Mama, važiuojam, pažiūrėk, kur tavo berniukas dabar. Pinigėliai, va. Ne, rimtai, kur tave, nu, aišku, daug kas tave seka Facebook'e, bet kur artimiausiu metu galima bus tave pamatyti gyvai? Gyvai pasirodom su humoro klubu Vilniui laukia legendose vienas pasirodymas, bet bilietai jau išpirkti, man atrodo. Ir tada tuoj skelbsim antrą pasirodymą, iš viso bus jau 10, man atrodo, pasirodymas Vilniuje su šita programa. Visi soldautiniai buvo, tai jeigu ir dar vienas bus soldautinis, tai gal dar vieną net darysim, nežinau tiksliai. Kaunas laukia mūsų, aš tik tai datų neprisimenu, aš niekada jų neprisimenu, kada kur pasirodė. Tai mėly klausytai žiūrovai, sekit man tą Facebook'e. Mažeikiai girdit? Girdi Mažeikiai, turbūt girdi, ar ne? Tai Mažeikiai atvažiuojam pas jūs, bilietų dar yra, man atrodo, kažkiek, o tada arenos laukia su Mantais tarpu šventis, tuoj skelbsime datas, viešai bus prieinamos datos, pasirodysim 5 didžiosios arenose ir visai neužilgo prasideda naujas humoro klubo turas,
esam labai labai sujaudinti ir laukiam pradžios, jau turim pasirašę labai daug ir nu, laukiam, nes visą laiką žiauriai jaudinamės prieš naują programą. Šakės ir mėly klausytojai dar nežino, bet aš irgi pasirodysiu su humoro klubu. Rimtai, humoro klubas dar nežino, kad tu pasirodysi su humoro klubu. Jie dar to irgi nežino. Ok, iš vadybos gavai patvirtinimą. Aš kažkada, aš tiesiog pradėjau skaičiuoti vienu metu ir supratau, kad, nu, prasme, reikia parduoti visus instrumentus ir laidus ir mikrofonus ir tiesiog daryti stand-up. Rimtai. Pala, o aš teisingai perskaičiau, ar ne, kažkada, kad tu galvoji apie tai, kad baigsi jau muzikinę, nu, tipo, kad vienas nedainuosi jau dabar, ar ne? Nu, aš galvoju padaryti pauzę tokią, kokią 4-5 metų. Kodėl? Nežinau, nusibodo. Eik. Man žinok, yra, aš gitarą beje groju ir aš visai rimtai norėjau pasinerti į šitą dalyką. Aš ovationą turi įsivaizduoji, ant kiek neišnaudotas dalykas pas mane stovi. Nusipirkau kubą, nes elektroakustinė pas mane ir tada pamažu, vis mažiau grojau. Man vienas skaudžiausių dalykų buvo kubą parduoti. Supras, kad tu ko gera, nu žinai, tipo... seniukui, kuris galvoja va, rock'n'rollas, kuriam Blink 182 patinka. Galvot, kad tu varysi ir tada supras, kad... Man reikia antraštį kažkokią sugalvoti apie Blink 182 šitam podcastui. Kad jie šūdą daro dabar, jie įrašė su kažkokį ten... Aš net neįsivaizduoju, ką jie daro. Aš iš vis modernios muzikos praktiškai netu. Buvo mažu miršta, ką jie daro dabar pastaruoju metu. Šiaip muzika yra mirus. Ane? Ok, ganėtinai drąsus, sakyčiau, pareiškimas. Rokas tikrai yra miręs. Kaip iš šitos studijos per drąsus pareiškimas, gal net sakyčiau. Nu, nežinau, roko muzika tikrai yra dead. Aš poryt einu įrašinėti dainą su Karpiu. Žinai, Karpius? Taip, žinau, iš tie geresni. Tie geresni, jo. Nu, tai tu miręs. Aš padariau rifą, žinai, pradėjau rašyti dainą ir galvojau, čia bus mano. Ir po to supratau, kad ten jokios melodijos nėra ir ten gali būti repo interpas. Parodžiau jam, jis sako, jo, darysim. Nu tai vat, aš jau nusiritau iki hip-hopo. Bet Karpis man zaibys yra. Karpis man patinka. Man labai patinka jis. Jo, Karpis man patinka. Bet žinai, kas yra? Aš kaip skaičiau ir iš festų tendencijų matai, kad dabar repas, hip-hop, aš niekada neskiriu, nežinau, kas skiriasi repas nuo hip-hop. Aš galiu nieko. Vaidint protingą, galim čia vaidinti, žinai, su cigarais ir viski protinga, bet mes nežinom, ne, kas skiriasi repas nuo hip-hop. Man atrodo same shit. Pavadinimais? Viskas. Aš nežinau. Nežinau, aš irgi. Man hip-hopas linksmesnis, o repas liūdnesnis. Ne, aš priešingai galvojau, nežinau. Man repas yra nes. Ir, nu jo, vat, repas yra nes, okay. O hip-hopas yra Snoop Dogas. Žinai, kas hip-hopė, man atrodo, hip-hopė yra, kur va taip va kažkaip juda, o repas yra, kur... Gali būti, kad mūsų nušaus po šitos laidos. Jau laukia su džinsais prie Delfio studijos. Hei! Nors čia net netiesioginis, neaišku, kodėl jie laukia. Dar gal net neišleis, net reikės redaktorės paklaus, gal uždarys. Bet šiaip rimtai yra tipo tendencija, jis velniškai populiarėja dabar. Tipo dabar tai yra didžiausia tendencija, man atrodo. Nebent aš nesakiu... O, jau 10 metų, žinau. Bet vis daugiau, pavyzdžiui, festuose, aš vis atkreipiu dėmesį, pavyzdžiui, openerį kokį, vis daugiau headlinerių yra būtent hip-hop reperiai. Taip, bet tai yra pasiekmė to, kas jau vyksta 10 metų. Tiesiog visako, labai, daug, labai daug priviso jų. Ir žinai, dabar... Vienintelis žinai, Ramanauskas dabar džiaugias, ką mes kalbam. Žinau, dabar, nu vat, šiaip roko muzikoje, ne, kaip yra. Tau reikia 10 metų, kad tu būtum established jo. Rock band. Ok. Niekas šiais laikais nepadaro, nu vat, Arctic Monkeys gal buvo išimtis, bet netgi tie patys Kings of Leon ten milijono albumų išleido, kol tapo garsus. Dabar iš jūsų yra 2 roko grupės pasaulyje. Nu varyk. Muse ir Foo Fighters. Okay. Nu vat, jie vieninteliai gali Wembley surinkti. Aš linkęs pritart, bet aš nežinau, neaugiu paieškojus nieko nedasim. O daugiau tokių super rock bands nėra. Rokas yra miręs visiškai. Žiūrėj, aš noriu viešai pareikšti, kad žmonės žinotų, kad čia aš ne... Po to nesakys, kad aš jau seniai sakiau, noriu viešai pareikšti, kad grupė Catfish and the Bottlemen bus tie, kurie bus naujieji kokie... Jie bus naujieji Arctic Monkeys. Galiu jie surinks Wembley, aš tau pasakau. Škart. Gerai, šita linksma gaida. Kiek mes laiko kalbam?
49,28. Gerai, aš žinai, ką norėjau pralenkti. Ne, gerai, jo, Beną norėjau pralenkti. Nesakysiu ką, bet ne erelį ir ne sakalą yra dar vienas paukštis. Vanagėlis. Žiūrėk, gerai, muzika, tai mes turim su tavim šiaip, mes turim su tavim kažkokį gabalą padaryti. Aš tai šiaip norėčiau. Baritonas. Iškart kubą nusipirksiu. Man reikės žemint labai stipriai. Mes su Henriku, kai varėme Euroviziją, jis irgi baritonas. Aha. Tai aš turėjau žemint, nu vat kaip parašau dainą, aha, tai aš žeminau pusantro, aš gal 2 tonus. Okay, okay. Nu, ta prasme, ten jau man jau yra riba, ta prasme, taip žinau. Tavo taip. Moteriškam falsetui tai taip, jau yra... Taip, moteriškam mezzo-sopranui, mano mezzo-sopranui. Ne, ne, labai sunku. Jo, bet gerai, aš pažeminsiu, nu, tai sugalvosim, reikia padaryti. Ne, pirmas kartas, kai kažką žeminsi. Reikia, gal apie paukščius ką nors. Aš apie, man paukščiai į topą patenka dainų, apie ką aš norėčiau padainuoti. Ten fly ir dangus. Nu, tie visi klišiniai Mamontovo šitie bairiai. Delnai, dangus, saulė, tamsa, lietus. Apie Marsą bent 2 yra. Nu, sapnai. Sapnai, planetas. Satelitai praneš. Satelitai praneš, kur jau tiesiog dainą pradė, į dainą įėjai. Galim tiesiog Andriaus visus tekstus surašyti ir paspausti, nu, padaryti skriptą, kad randomų išmestų, žinai. Surandomizinti. Surandomizinti ir kažkas išeis. Tai ir ten garantuotai bus dangus, saulė, vėjas dar galim. Vėjas. Nors, žinai, čia jau mes... lendam ir į selą toks vėjas. Tai gerai. Langas, visą laiką langas. Gerai, langas pirmoji vietoj, ko gero bus. Smėlis pro pirštus. Būtent, pirmoji vietoj smėlis, tada pro pirštus. O galim pėdas. Pėdas galim panaudoti. Pėdas dar nebuvo panaudotas. Kas tavo būtų, jeigu tavo sumestume tėvas? Nu... Ne, nėra. Nėra bent dviesa. Ne, nėra. Ne, pas mane, žinai, dažniausiai pasikartojantis žodis mano tekstuose yra nieko. Ai, ne, nereikia. Nereikia. Pas mane yra, nereikia proto, nieko nereikia. pas mane, reikia ir nereikia, būtino, nebūtino, pas mane visą laiką figuruoja. Čia toks, nu, čia, nu, bet užtenka apie mane. Klausykit, mėly klausytojai ir žiūrovai, šiandien pas mus buvo Mantas Bartuševičius, su kuriuo mes dar kartą susitiksim kitais metais, nors norėtume susitikti jau kitą savaitę, bet kitą savaitę ateis kitas Mantas, su kuriuo mes dar daugiau apie Lietuvos humoro apdovanojimus kalbėsim. Tuo tarpu aš labai noriu padėkoti Mantui už tai, kad atėjo, skyrė mums laiko, pasidalino savo išvalgomis apie humoro sceną ir atskleidė mums, kad iš tikrųjų jis visą laiką svajojo būti baritono solistas operoje. Ir aš linkiu, kad vieną dieną tai įvyktų. Ačiū, Tomukai, labai. Dar niekas man to nėra linkėjęs, tai tu kaip visada originalus. Ačiū. Būtina buvo išsityčiati iš manęs. Bet gerai. Viso gero. Viskas. Balsuokit už Lietuvą. Jungitės kitą savaitę 11 valandą arba žiūrėkit mūsų per Telia TV, jeigu rodys. Ate. Saugiai grįžkit namo.